Labas vakaras, sveiki atvykę į Pasvalį. Sakoma, kad sezonas pasibaigė tada, kai prasideda lemiamos kovos. Šiandien viena tų lemiamų kovų. Galima sakyti ir taip jau tų pačių lemiamiausių. Šiandien Lietuvos krepšinio federacijos taurės finalo rungtynės. Pirmosios rungtynės ir atsakomasis mačas bus Prienuose. Tačiau šiandien aikštėje šeimininkė yra Pasvalio Pieno Žvaigždžių ekipa. Ir Prienai yra atvykę būtent čia į Pieno Žvaigždžių areną. Ir ko gero, abie ekipos turi skirtingus. Tik mums galbūt vienam šiandien nebūtų blogai ir pralaimėjimas nedidelių skirtumų vis tiek. Viskas veiks atsakomosiose rungtynėse, tačiau kaip ten būtų prieš rungtynės. Ir vienos ir kitos komandos strategai kalbėjo apie tai, kad šiandien tiesiog yra svarbiausia pergalė ir geras rezultatas būtų pergalė. Na, Mindaugas Lukošius buvo atsargesnis, teikdamas, kad pergalė 30 taškų skirtumų būtų geras rezultatas, o daugiau nei viena pergalė galima sakyti, kad negarantuoja tos vietos, tiesiog tos taurės. Jo labiau, kad viskas presis atsakomosiuose rungtynėse ir Prienai namie tikrai žaidžia gerai. Na, Prienai apskritai žaidžia gerai ne tik namie, tačiau ir išvykose. Tai rodo ir Lietuvos krepšinio lygos turnyrinės lentelės situacija. Dabar Prienai šiuo metu yra antri, 13 pergalių, 3 pralaimėjimai. Tiesa, Neptūnas yra iškovojęs tiek pat pergalių ir patyręs tiek pat pralaimėjimų. Pirmąjį kamuolį atkovoja Pasvalio Pieno Žvaigždės ir štai čia Pranas Vizas metimas nuo lentos. Jis yra netaiklus. Pasvalio Pieno Žvaigždės pilnos sudėties yra ir tas pats Šarūnas Vasiliauskas spėjęs išsigydyti traumą, nors jau buvo iš ankstinės prognozės tikrai nedėkingos jam. Lyg ir buvo tokia kalba, kad visą sezoną turės praleisti Šarūnas Vasiliauskas, tačiau jis jau šiandien startiniame komandos penketuke ir tikrai lemiamą kovom tik stiprus ir tas papildymas Pasvalio Pieno Žvaigždėms. Šiandien aikštėje šeimininkai rungtynės pradėjo tokį penketuku. Pirmasis numeris Trevonas Jūzas, 15 su Šarūnas Vasiliauskas. Taip pat dabar su kamuoliu esantis 11 Gytis Rutavičius. Sunkiojo krašto polėjo pozicijoje rungtyniauja Tairilas Biksas, 5 numeris ir Vaidas Čepukaitis, 14 numeris, taip pat startiname komandos penketuke. Prienai, 10 numeris Paulius Kivanauskas, 13 numeris Gintaras Pečiulis, 21 Artūras Milaknis, taip pat 12 Gediminas Arelikas ir 11 Artūras Valeika. Neaukštas Prienų komandos penketukas Artūras Valeika vidurio polėjo pozicijoje. Jo ūgis yra 2,7 m. Nemažas, tačiau sunkiojo krašto polėjo pozicijoje Gediminas Arelikas, kurio ūgis yra 2 metrai, gali žaisti sunkiojo kraštu. Arelikas masės tikrai turi, jėgos taip pat. Ir taip lengva turi Gediminas Arelikas. Beje, šis krepšininkas yra ir rezultatyviausias žaidėjas Lietuvos krepšinio lygoje ir naudingiausias, taigi šio krepšininko indėlis labai svarbus ir jį reikia stabdyti kažkaip Pieno Žvaigždžių ekipai, o Pieno Žvaigždė savo lyderį taip pat turi. Pirmąjį numerį Trevono Jūzą, dar viena klaida, kol kas Pieno Žvaigždėms pirmaujant rezultatų 2-0. Kol kas Prienams niekaip nepavyksta atidaryti taškų sąskaitos. Valeika. Ir Milaknis prie 3 taškų zonos, žinoma stiprybė Prienų komandoje šiame sezone yra būtent tolimi taškų metimai. Dar vienas prasiveržimas ir šį kartą jau pirmieji taškai. Kurios taškų su pražanga dabar nepataikydamas Paulius Ivanauskas. Pirmieji Prienų komandos taškai, dar prie būdų metimų linijos stoja Paulius Ivanauskas. Pirmoji pražanga apskritai šiuose rungtynėse, kol kas ne vienam ne vienos, nei kitos komandos žaidėjų pražangų nebuvo skirta. O šiandien atrodo tikrai šventė yra Pasvalyje. Žiūrovų tikrai labai daug ir netgi toje pusėje, kurioje atrodo tų žiūrovų būdavo mažiau. Tame pilna. Tai yra prisėda toje pusėje, kurią matote dabar prieš save. Na, mūsų pusėje, kurioje stovi kameros, taip pat yra pilna. Ir čia įprastai būna tų žiūrovų tikrai daugiau. Šarūnas Vasiliauskas persvaro kamuolį į varžovo aikštės pusę. Tairilas Biksas taip pat yra čia, na ir atsarginių žaidėjų suolą turi Pieno Žvaigždės. 11 krepšininkų registruota šio dvikovai ir Vaidas Čepukaitis pasinaudoja puikiu perdavimu. Jo, 2 taškai, 4-3 priekyje Pieno Žvaigždės. Na, ta pirmoji dvikova, galima sakyti, tokia yra tik pusiaukelė ir po šių rungtynių dar nebus aišku, kasgi kels tą taurę šiemet.
Ir pernai buvo finalinis ketvertas, šiemet situacija yra kitokia ir iš dviejų rungtynių. Susitarytas finalinis mačas. Iš toli metų ir nepateko. Dabar Artūras Valeika kritikavo šiek tiek tą sistemą Mindaugas Lukošius, sakydamas, kad jeigu, tarkime, namie laimime 10 taškų, vykstame į Prienus, ten nepasiseka, pralaimime 8 taškais, tačiau pralaimėjus džiaugiamės tuo, jog iškovojame taurę. Mindaugas Lukošius nuomonė įdomus formatas. Šiauliai nebuvo patenkinti tuo, kad nebuvo rungtynių dėl trečiosios vietos. Priminsiu, kad būtent vieno žvaigždžių komanda ir namuose 12 taškus nugalėjo nugalėjo Šiaulius. Svečiuose vienu tašku ir pateko į finalą, tuo tarpu Prienai šventė pergalę prieš Kėdainių Nevėžį. Abiejose rungtynėse žaidė netgi varžovus sutriuškino didžiuliu rezultatu. Dabar galbūt kitoks varžovas, žiūrint į Lietuvos krepšinio lygos turnyrinės lentelės situaciją. Prienai, kaip jau ir minėjau, yra pirmi, pasvaro Prienas žvaigždės galima skaityti turnyrinės lentelės debutinio. Septintoji vieta, 8 pergalės, 7 pralaimėjimai ir 53% laimėtų rungtynių. Iš 3 taškų zonos pataiko Vytis Rudavičius, 9-3 priekyje Prienas žvaigždės, rodydamos, kad šiandien tikrai nori laimėti šios rungtynės. Ir tiesiog nori laimėti tokiu rezultatu, kuris būtų geras. Vieno žvaigždžių ekipai gal ne toks, kaip sakė Mindaugas Lukošius, kad 30 taškų reikėtų laimėti, kad būtų užtikrintas, tačiau tokios pergalės greičiausiai nebus. Dabar prasiveržimas, kurį atlieka Paulius Ivanauskas, dar du jo taškai ir šiandien vienas geriausių rungtynių. Dėl to žaidžia Paulius Ivanauskas, 5 taškai jo sąskaitoje. Drąsiai imas iniciatyvos Prienų įžaidėjas ir pelnė visus kol kas komandos taškus. Gintaras Kadžiulis persivaro kamuolį į varžovo aikštės pusę. Ten atkakli kova tarp Vaido Čepukaičio ir Artūro Valeikos vyksta baudos aikštelėje. Dar vienas Ivanausko prasiveržimas ir šį kartą metimas netaiklus. Armino Urbūt kelia nuo atsarginių žaidėjų suolo Virginijus Šeškus. Čia dar vienas tolimas metimas, šį kartą nepataiko Trevonas Guzas. Netaiklių metimų šiandien daug ir apskritai pasvalio vienas žvaigždės dar taikliau atakuoja, o šiandien Prienams kol kas tenka štai taip sunkiai rinkti taškus. Dar vienas Aidas Pokrikščių taškai su pražanga ir prie baudų metimų linijos dabar stos Gintaras Kadžiulis. Pelnės 2 taškus ir galės sumažinti deficitą iki minimumo. Keičiamas Gediminas Orelikas. Sėdas ant atsarginių žaidėjų, Orelikas labai nepatenkintas atrodo dabar. Panašu, kad ramina jį Arnas Labuckas ir Virginijus Šeškus. Taip pat turi ką pasakyti komandos treneriai, komandos žaidėjai ir žinoma, turi ir Gediminas Relikas. Taip pat atsakyti savo komandos treneriai, kažką tiesiog dabar skeščioja rankomis, o Arnas Labuckas ir toliau ramina savo komandos draugą. Nebijos, ne Prienų ekipos lyderį, tačiau kartais galbūt ir per daug pasikaršiuojantį šiandien. Kol kas be taškų lieka Gediminas Orelikas. Ir lyderis yra pirmasis asmo, kurį keičia Virginijus Šeškus. Artūras Milaknis užtvara dabar jam stato Arminas Urbūtis. Gintaras Kadžiulis prie 3 taškų zonos. Urbūtis lenda į baudos aikštelę, perdimo negauno. Čia atmestas kamuolys. Ir Artūras Milaknis meta iš toli, turi labai taiklią ranką Artūras Milaknis. Ir po praėjusių rinkimų su Šiauliais Lietuvos krepšinio lygoje. Virginijus Šeškus sakė, kad tiesiog buvo įprasta, kad Artūras Milaknis pataiko tolimus metimus, o dabar tuose rinkimuose su Šiauliais buvo labai prasta statistika, jeigu neklystu, vos vienas pataikytas tolimas metimas, berods iš 5. O dar vienas dėjimas iš viršaus, šiandien Artūras Milaknis žaidžia ne tik rezultatyviai, ne tik pelno taškus, tačiau ir tai daro efektingai. Ne pirmas dėjimas šiame mače ir 11-8 priekyje aikštėje šeimininkai. Kadžiulis prie 3 taškų zonos, perdavimas čia prie 3 taško taip pat krašte buvusiam Simui Sanderiui Venė ir Venė šauna iš toli ir jo metimas yra taiklus. Rezultatas lygus 11-11. Vasiliauskas. Gytis Rutavičius veržiasi po krepšių dar 2 taškai. Šiandien panašu, kad abi komandos tiesiog tikrais prasiveržimais renka taškus. Tolimi metimai ne visada pasiekia tikslą, nors Prienų komanda yra Vambineta ekipa, kuri didžiąją savo taškų dalį pelno 3 taškais. Patys sakė ir Gediminas Podrauskas prieš
rungtynės, kurias beje Šiauliai laimėjo prieš Prienus šią savaitę. Tinkamas, kad visi žino, kokia yra Prienų stiprybė, tačiau niekaip nepavyksta sustabdyti Prienų komandos. O Prienų stiprybė yra taiklus tolimi metimai. Ir žinoma, tolimas daug taškų surenka Pasvalio Prienų žvaigždžių šiandieniniai varžovai. Apskritai, net tai yra rezultatyviausia komanda Lietuvos krepšinio lygoje. Vidutiniškai po abiejų 20-ojo rungtynės Pauliui Ivanauskui fiksuojama pirmoji asmenė pražanga ir tai yra apskritai pirmoji nuobauda Prienams. Gediminas Orelikas atrodo šiek tiek nusiraminęs, grįžta į aikštę, kaip ir pirmąjį kartą aikštėje pasirodo Arnas Labuckas. Gintaras Kačiulis ir Paulius Ivanauskas gauna po viso minučių, dabar jo tokio išreikšto žaidėjo, galima sakyti taip, dabar bandys rungtyniauti Prienai. Greičiausiai kamuolį į varžovų aikštės pusę varysis Artūras Milaknis. Nors tai dabar atlieka Simas Sanderis Vene prieš jį Gediminas Maceina, Vene žinoma gerokai aukštesnis. Esto ūgis yra 2,3 m, kai po tarpu Gediminas Maceina 1,48 m ūgį, Gediminas Orelikas pataiko iš to ryštį, kaip atrodo tos poilsio minutės nenuėjo. Veltui pavyko šiek tiek apsiraminti Gediminui Orelikui ir iš karto išėjus į aikštę taiklus. Tolimas metimas. Aivaras Biksas taip pat lengva taškus. Biksas savo komandai pelno 6. tašką. Jis yra rezultatyviausias Pieno žvaigždžių komandoje. Po 5 taškus yra surinkę 11-asis numeris Gytis Jurkevičius, taip pat ir 14-asis Vaidas Čepukaitis. Ir tai yra apskritai visi Pieno žvaigždžių taškai, kol kas 6-3 renka visur 16 taškų. Pieno žvaigždės Prienų komandai kol kas 10 taškų surinko, kitas taškus surinko 10-asis numeris Paulius Ivanauskas. Dar vienas netaiklus metimas ir dabar atkovoja kamuolį jau Simas Sanderis Vene ir tokioje įžaidėjo pozicijoje atrodo Artūras Milaknis, nors apskritai tokio įžaidėjo kaip ir nėra dabar Prienų ekipoje, galbūt tai yra šioks toks šiokia tokia staigmena varžovų ekipai. Įprastai įžaidėjas arba yra Paulius Manauskas, žinoma sezono pradžioje būdavo Žygimantas Janavičius, kuris tikrai dažnai atlikdavo ir rezultatyvis perdamas Baltijos krepšinio lygoje pagal šią statistiką yra vienas apskritai lygos lyderių. Ir pagal rezultatyvus perdamas per kiek rungtynių, kiek žaidė Žygimantas Janavičius, jis yra antras 9 rungtynės ir vidutiniškai po 5 ir 7 rezultatyvaus perdavimo per mačą. Po to gavo labai sunkia trauma Žygimantas Janavičius ir šiandien sezono daugiau nebuvo pasirodęs. Tuo metu įžaidėjo buvo Paulius Ivanauskas, na ir atakuojančio gynėjo pozicijoje rungtyniaujantis Gintaras Kadžiulis. Taip pat kartais įžaidinėdavo kamuolį ir beje tai darydavo tikrai sėkmingai. Po to atvyko jau ekipos naujokas Ernestas Ežerskis. Kas nepadės, nebirginė užkaus dėtų vilčių. Tairelas Biksas, jėtas ir atsarginių žaidėjų suola, Evaldas Kairys aikštoje, kol kas Jensis Geicos nebuvo mestas į aikštę. Justas Sinica taip pat aikštoje, galbūt Jensis Geicui yra sudėtinga kovoti su tokiais greitais Prienų krepšininkais. Arginas turbūtis yra pavojingas ir prie 3 taškų zonos Jensis Geicos didžiai savo žaidimo dalį tiesiog praleidžia po krepšių ir stipriausia jo vieta yra žaidimas po krepšiais, žaidimas baudos aikštelėje, dar viena pražanga. Nors pražangų šiandien tikrai nedaug, Arnui Labuckui pirmoji pražanga, antroji komandinė, dvi komandinės turi ir aikštė šeimininką, prie baudų metimų linijos Gediminas Maceina. Pirmasis Maceinos metimas taiklus. Lietuvos krepšinio lygoje Gediminas Maceina šiame sezone kol kas buvo metas ir yra metas 21 baudą, pataikė 13, nėra pats taikliausias baudų metikas, tačiau dabar atrodo Gediminas Maceina pataikydamas abi, rodo, kad įmečiau šį kartą 2 ir labai patenkintas buvo yra Gediminas Maceina, lengviau atsipūtė bėgdamas į gynybą Arnas Labuckas. Arminui Urbučiui perdamas dviesę dabar užspaudė Arminą Urbutį ir Justas Sinica ir Evaldas Kairys. Dvyliktas numeris, Justas Sinica, pasižengė pirmąjį.
baigėsi pirmoji pražanga sezono. Justas Sinica pradėjo Vilniaus Sakalų komandai, atrodo, kad baigs Pasvalio Pieno žvaigždžių ekipoje. Ta komanda tikrai kovos dėl aukštesnių vietų. Kad ir šiandien finalinis susitikimas ir Pieno žvaigždės žaidžia finale. Pirmosiuose finalo rungtynėse atsakomosios bus Pieno Zena ir iškart. Negatyvių kartų žaidžių, taigi 28 dieną Prienuose bus atsakomasis mačas, ko čia Vytis ir Rutavičius krauna kamuolį iš viršaus, 22-18. Na, kol kas tikrai neblogas Pieno žvaigždžių komandos žaidimas, Prienai bando neatsilikti, o Pieno žvaigždės vis bando atrodo pabėgti į priekį, kol kas 4 taškų pranašumų pirmauja aikštės šeimininkai, o dar 2 taškus pelno atrodo dabar Artūras Milaknis ir po to pražangos nėra. Apsigina prieš Gytis Rutavičių Gediminas Orelikas. Baigėsi pirmasis kėlinys, 22-20. Priekyje aikštės šeimininkai. Taip, tikra šventė šiandien Pasvalyje, galima sakyti ir taip, nors įprastai čia šokėjų nebūdavo, dabar atrodo, kad netgi iš Panevėžio atvyko šokėjas. Nepaisant to, kad šiandien Lietkabelis taip pat žaidžia rungtynes, transliacija taipogi per sportotv.lt. Kol kas lygi ir matau, kad pirmajame kelnyje Lietkabelis pralaimi Palangos komandai 19-20. Palanga siekia pirmosios pergalės, atsisveikinusi su savo vyriausio treneriu Rimvydu Samulėnu. Tačiau, žinoma, visi įvykiai svarbiausi yra čia. Sport.lt jums rodo Lietuvos krepšinio federacijos atsovas pavadinimas DNB. Lietuvos krepšinio federacijos jaunės finalinės rungtynės. Vytis Rutavičius triumfuojantis bėga dabar į gynybą, o bėga triumfuojantis todėl, kad pataikė iš 3 taškų zonos. 25-20 priekyje Pieno žvaigždžių krepšininkai įgyja 5 taškų pranašumo. Šiandien tą pranašumą skaičiuoti dar tikrai yra per anksti, rungtynės bus ir Prienuose. Vis dėlto, kuo didesnis bus vienos ar kitos komandos pranašumas, kuo daugiau šansų, kad kitose rungtynėse ta ekipa ir triumfuos. Nors realiai labai teisingai pasakė Mindaugas Lukošius, sakydamas, kad būna ir taip, jog tas didelis pranašumas padaro ir meškos paslaugą. Komanda tiesiog yra demobilizuojama. Jį per daug pateikė tuo, kad gali tiesiog iškovoti taurę ir ar tiesiog patekti į kitą etapą, kaip buvo anksčiau. Čia jau jokių patekimų kitur nebus. Čia, žinoma, yra paskutinėsios dvejos rungtynės ir po jų viena iš šitų ekipų arba žaliai vilkinti arba baltai kels taurę virš galvos ir džiaugsis tą pergalę Lietuvos krepšinio federacijos taurės rungtynėse. Apskritai visame tame turnyre. Jensis Geitsas ir toliau sėdant atsarginių žaidėjų suolo, Tarelas Biksas aikštėje. Nors klausiu Mindaugo Lukošiaus prieš dvikovą, ar visi yra sveiki. Jis teigia, kad visi mini traumų galima sakyti, kad nebuvo. Žengia dabar aikštės viduryje. Artūras Milaknis stabdo greitą Pieno žvaigždžių ataką, Gediminas Maceina. Jau varėsi į kitą varžovo aukštės pusę ir pražangą dabar sustabdantį greitą išpuolį. Tai Artūrai Milaknių yra pirmoji pražanga. 2 taškų šiandien Artūras pelnė savo komandą, o Maceina pats ir gražins kamuolį į žaidimą. Be jo, Trevanas Jūzas, Evaldas Kairys, Tarelas Biksas ir Justas Sinica aikštėje. Sinica dabar užspaustas, neleido priimti kamuolio Arnas Labuckas, galiausiai Sinica kamuolį gauna ir iš po krepšio metą nepataiko dabar Trevanas Giuzas, atkovojo kamuolį Evaldas Kairys, tačiau ir jo metimas netaiklus, puikau šansų neišnaudoja dabar aikštės šeimininkai, po to jau pražanga baudos aikštelėje, neteisus Tarelas Biksas. Antroji komandinė pražanga šiame kėlinyje sužaidus beveik 2 minutės. Gintaras Kadžiulis grįžta į aikštę. Vietoje Artūro Milaknio dabar pasirodo Kadžiulis. O Milaknis iš Virginijaus Šeškaus taip pat gauna priekaištų. Kadžiulis. Prie 3 taškų zonos. Perdavimas Gediminui Oreliku. Oreliko metimas netaiklus. Labai aukštai dabar iššoka Gediminas Maceina, atkavoja kamulio ir jau jis varžovo aikštės pusė. Greitas išpolis, žaibiškas metimas, tačiau netaiklus. Vis dėlto atkavoja kamulio Trevanas Guzas. Vėl atkavoja Valdas Kairys, kartuojasi tą patį situaciją.
Pirmiausiai nepataikė Kravinas Guzas, po to nepataikė Evaldas Kairys, visiškai taip pat, kai buvo prieš tai vykusio atakoje, koks būsinantis triukšmas dabar. Bet čia Pasvalyje, sirgalių daug ir daug palaikymo. Nors Prienai atrodo savo sirgalių šiandien kaip ir nėra atsivežę į tas finalinės rungtynės. Visą tą triukšmą, kurią Pieno Žvaigždės palaikantis sirgaliai. Sėkmingas sezonas Pieno Žvaigždėms, bent jau kol kas ir gero sėkmingiausias klubo istorija. Galimybė pirmiausia iškovoti taurę, tačiau to, žinoma, neleis Prienai, neleis ir tas pats Prienų krepšininkas Arminas Urbutis, pelnantis dabar taškus. Urbučio sąskaitoje jau yra 5. Jis vienas iš dviejų rezultatyviausių apskritai Prienų komandoje ir Urbutis ir 10. numeris Paulius Ivanauskas pelnęs pirmuosius 5 taškus. Yra rezultatyviausiai po 5 taškus, surinko ir vienas ir kitas. Urbučiui būtent pražanga ir Urbutis prasižengia pirmąjį kartą. Nedaug pražangų šiandien Prienams, apskritai tai yra ketvirtoji komandinė pražanga. Šiuose rungtynėse šiandien tai yra ketvirtoji. Justas Sinica pataiko pirmąją baudą. Šioms rungtynėms teisėjo Romaldas Brazauskas, Saulius Paškevičius, Antanas Gelažius, rungtynių komisaras Robertas Bukauskis. Kas jie šiandien daug pražangų tikrai nedalyje. Pieno Žvaigždžių gretose dvi pražangas jau turi Tarelas Biksas. O daugiau dar 4 krepšininkai yra nubausti po sykį. Gintaras Kedžiulis prieš jį aukštesnis. Vaitas Čepukaitis netoks greitas, netoks koordinuotas. Iš 3 taškų zonos meta ir nepataiko. Dabar Gintaras Kedžiulis bandydamas pasinaudoti savo greičiu. Romualdas Brazauskas rodo, kad kamuolys atiteko Pieno Žvaigždėms. Virginijus Šeškus nepatenkintas Šiauliuose, gavo techninę pražangą ir sako, kad tikrai buvo apsiraminę šiame sezone. Tų techninių nedaug, paklausiau, ar tai buvo pirmoji techninė pražanga šiame sezone. Virginijus Šeškus nusišypsojo ir pasakė, ne, labai trečioji ar ketvirtoji. Na. Dabar vėl į kiekvieną epizodą Virginijus Šeškus reaguoja labai emocingas strategas. Ir tas emocingumas galbūt daugeliu ir patinka. Žiūrint į tai, kad Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių dienoje būtent Virginijus Šeškus vadovaus lietuvių komandai. Vėl atrodo, tuoj į aikštę išsiverš Virginijus Šeškus. O Gintaras Kadžiulis grėžins kamuolį už šoninės linijos. Perdavimas į baudos aikštelę Arminui Urbučiui, vienam Pieno Žvaigždžių krepšininkų pražanga, greičiausiai vienam priekinės linijos žaidėjų. Ne, šiuo kartu Trevinui Gužičiui, pirmoji pražanga. Štai taip jau ketvirtoji komandinė pražanga šiame kelinėje Pieno Žvaigždėms. Jeigu pirmajame kelinėje tų pražangų buvo labai mažai, tai antrajame renkasi pražangas Pieno Žvaigždės ir dabar kiekviena pražanga. Arminas Urbutis bus sverčiama baudų metimais. Arminas Urbutis. Prie baudų metimų lygos 29-25. Nepataiko antrosios baudos Urbutis, tačiau puikiai pramuša kamuolį dabar, berods dviese. Ir Simas Anderis viena ir Gediminas Orelikas. Kažkuris iš jų krepšininkų ir pavyksta atkovoti kamuolį Arminui Urbučiui. Perdamas po krepšių, labai gražus perdamas. Kaip ant lėkštutės padėtas kamuolys, Gintarui Kadžiuliui įrašytas rezultatyvus perdamas, o Urbučiui įrašyti dar 2 taškai. 9 jau šiandien Urbučio sąskaitoje, tikrai šiandien sezone labai solidžiai atrodo Arminas Urbutis. Buvo ir labai sėkmingų rungtynių, tarkime su Lietkabelio komanda, kai bene 30 taškų surinko Arminas Urbutis. Greita ataka ir perdavimas Simui Sanderiui Veniai. 2 taškai iš pokrepčio, Mindaugas Kukošius. Prašo minutės per traukėlės, nebeapsikenčia šeimininkų vyriausiasis treneris. Rezultatas lygus 29-29.
žiūrovai, ilgusios pertraukos metu vyks konkursas, kurio prizą įsteigė Lietuvos krepšinio federacija. Lygybė kol kas 29-29, tačiau pirmiausia reikėtų paminėti tai, kad spurtuoja Prienai ir sugeba likviduoti tą deficitą, kurį turėjo. Ir pirmosios minutės pertraukėlės apskritai paprašė šiose rungtynėse komandų trenerio šį kartą. Jos, prireikė Mindaugui Lukošiui. Na, tai yra suprantama, po minutės pertraukėlės. Vytis ir Rudavičius pataiko iš toli, šiandien atrodo užsivedęs ir pataikantis labai gerai yra Gytis Rudavičius. Jau 15 taškų yra jo sąskaitoje, tai ko ne pusė visų komandos taškų. 32 surinko pieno žvaigždės, taigi netoliai kitos pusės. O pašakdina dabar savo varžovo, metą iš toli ir nepataiko Artūras Milaknis. Ne jo diena, atrodo vėlgi. Kadžiulis bando atsakyti tuo pačiu. Rudavičiui nepavyksta ir jam. Šarūnas Vasiliauskas grįžo į aikštę, jis žaidė poziciją. Ant atsarginių žaidė į suolą, ir Gediminas Maceina, ir Trevonas Guizas. Karelas Biksas taip pat pelno du taškus, aštuntasis jo sąskaito ir vėl 5 taškai, atrodo Mindaugas Lukošius. Griežtai dabar ėmė savo auklėtinius, pasakė kelis priekaištus minutės pertraukėlės metu ir vėl. Tas pats tempas, tas pats žaidimas ir Prienai diktuoja Pieno žvaigždės diktuoja madas. Iš šiuose rankinėse dar viena pražanga. Metami baudų metimai. Tačiau prieš tai minutės pertraukėlė. Ir prie baudų metimų linijos Gintaras Didžiulis po minutės per traukėlės. Už tai buvo pirmtoji komandinė pražanga Pieno žvaigždėms, taigi meta baudas Didžiulis ir pirmoji bauda tiksliai. Lietuvos krepšinio lygoje Gintaras Didžiulis meta 55 baudas, pataikė 48, taigi nieko nestabaus, kad ir dabar apie baudas pataiko vienas. Prienų komandos lyderių pagal taškus šiandien pagal sezone jis renka po 13 ir 30 pasės. Pirmauja Gediminas Orelikas po 18 ir 30 pasės. Artūras Milaknis po 13,5 per rungtynes. Daugiau krepšininkų pelnančių dviženklių taškų skaičių. Tas pats Simas Anderis viena po kiek daugiau kaip 12, beveik 12 Arminas Urbutis. Žiūrėjus 11 Ernas Labuckas, o Gintaras Kadžiulis dabar pataiko ir iš toli. Kadžiulio sąskaito 8.5 iš eilės ir 5 iš eilės. Gintaro Kadžiulio taškai leidžia išlyginti rezultatą. Virginijus Šeškus atrodo taip pat paprašė minutės pertraukėlės. Vėlgi buvo naudinga, kaip ir Mindaugui Lukošiui. Buvo atitrūkę Pieno žvaigždžių krepšininkai 5 taškais, tačiau Gintaras Kadžiulis pelnės 5 taškus iš eilės, išlygino rezultatą, dabar vėl išsiveržia į priekį Pasvalio komandos krepšininkai 36-34. Gintaras Kadžiulis jau ir
Septintasis taškas iš eilės, 10 jo sąskaitoje. Pirmasis Prienų krepšininkas šiandien pelnęs dviženklių taškų skaičių. Vieno žvaigždžių komandoje karaliauja šiandien Vytis Jurutavičius. Jo sąskaitoje 15 taškų. Dar viena pražanga ir rungtynių arbitrai ją fiksuoja prie baudų linijos. Siunčiamas vienas Prienų krepšininkų. O dabar Artūras Milaknis. Štai Artūras Valeika. Artūras Milaknis prameta tas baudos metimą. Snaiperis dažniausiai tuos baudos metimus pataiko. Milaknis Lietuvos krepšinio lygoje daug baudų nemeta. 22 ir pataikė 18. Dabar viena iš dviejų Lietuvos krepšinio federacijos daurės pirmosiose finalo rungtynėse. Ir ši bauda išveda į priekį. Prienus 37-36. Šarūno Vasiliausko metimas. Šaikūnas vėlbasi ant svarstyklių vyksta šios rungtynės. Dabar jau vienu tašku pirmauja Pieno žvaigždės 38-37. Prienai šiame kelinėje yra pasižengę vos du kartus. Pirmajame kelinėje taip pat du kartus. Taigi šiandien puikiai galima sakyti. Prienai sužingsnuoja Gediminas Maceina, buvęs komandos draugas, greičiausiai Šiaulių komandoje. Lygi ir vienu metu žaidė Maceina ir Gediminas Orelikas. Gedimas Prieno komandoje. Dabar būtent Orelikas išprovokavo Maceinos pražangą. Arnas Labuckas keičia Gintarą Kadžiulį, daug jeigu atidavė tikrai Kadžiulis. Jos spurtas leido netitrūkti Pieno žvaigždėms, leido netgi Prienams pirmauti. 10 taškų yra Kadžiulio sąskaitoje, dabar jis gauna tikrai užsitarnauto pelnyto poilsio. Simas Anderis Venė. Jo perdavimas po krepšiu ir Arnas Labuckas. Labai lengvi du taškai, vėl priekyje svečiai, vėl priekyje vienu tašku. 39-38. Vaidas Šepukaitis, jo metimas nepasiekia tikslo. Artūras Valeika, kovoja kamuolį, Simas Anderis Venė. Greita Prienų ataka. Venė. Prie trijų taškų zonos. Čia pat yra ir Artūras Milaknis, 2 prieš 2. Sužaisti nepavyksta, tačiau dar viena bereikalinga pražanga. Gediminas Maceina. Bereikalinga pražanga tikrai per daug ir dar vienas keitimas. Čepukaitis ant suolo sės. Evaldas Kairys aikštėje. Tuo tarpu Maceinai pirmoji asmeninė pražanga. Po dvi turi Sirutavičius ir Karlas Biksas. Artūras Milaknis prie baudų metimų linijos. Pirmoji Milaknio bauda taikli. 40-38 dviem taškais pirmauja Prienai. Tokiu pat scenarijumi galima sakyti ir buvo Baltijos krepšinio lygos rungtynės. Vienai komandai sekėsi geriau, kitai prasčiau. Prienai pateko tarp 4 stipriausių Baltijos šalyse. Na, žinoma, nežaidžia ir Kauno Žalgiris nežaidžia. Vilniaus Lietuvos rytas nėra Klaipėdose. Nėra Klaipėdos Neptūno ir Prienai pateko tarp 4 stipriausio, kaip ir Rygos Barons Quartals, Ventspils ir Talino Kalev Kramo. Beje, Kalev Kramo nugalėjo Pasvalio Pieno žvaigždės. Pirmosios rungtynės pasibaigė 71-54. Laimėjo Kalev Kramo namies. Ir čia Pasvalyje namų komanda nugalėjo 82-79, tačiau ta pergalė tikrai buvo per maža. Pralaimėjus svečiuose 17 taškų, laimėti namie 3 taškais neužteko. 43-41. Dviem taškais jau pirmauja Pieno žvaigždės, nors neseniai priekyje buvo svečiai Gediminas Orelikas. Pusę minutės lieka iki pirmosios mačio dalies pabaigos. Perdavimas greičiausiai link Artūro Valeikos. Ir po to Relikas rodo, kad per daug judėjai į priekį atgal. Ir kaip man perduoti tau kamuolį. Perdavimas tiesiog buvo galima sakyti arba komandos treneriui, arba atsarginiams žaidėjams. Tačiau jie žaidime nedalyvauja. Minutės per traukėlę.
2 minutės pertraukėlės išnaudoja Mindaugas Lukošius, 1 Virginijus Šeškus. Ir dar lieka minutės pertraukėlių šioje mačo dalyje, galbūt jų ir bus. Tačiau iki antrojo kelnio pabaigos lieka 27 sekundės. Ir kamuolį turi pieno žvaigždės, taigi labai laiko liks Prienams. Greičiausiai bus laikomas kamuolys kone iki pat atakės skirto laiko pabaigos, po to žinoma metimas ir kovos kamuolį Prienų jiems laiko neturėtų likti, tačiau dabar paneigė iš karto mano žodžius Gediminas Maceina, veržiasi į baudos aikštelę, pražanga prieš jį ir du baudų metimai Maceina. Šiandien pataikė dvi baudas, galimybė tai pakartoti, 43-41, galimybė tiesiog pirmoje mačio dalyje padidinti vieno žvaigždžių komandos pranašumą. Pirmoji Maceinos bauda, taigi šiandien Maceina tikrai labai neblogai meta baudas. Nors su Lietuvos krepšinio lygos sezonu Maceina pataikė 13 iš 21 baudos metimo. Dabar tokios 4 iš 4. Jeigu gerai pamenu visas baudas, 45-41 stamdymas, nes keitimas. Virginijus Šeškus keičia savo krepšinius, iš to pastato žemesnis, vikresnis Gintaras Kadžiulis, jis keičia Artūro Valeiką. Ir greita Prienų ataka, štai taip greitai pereina į varžovų aikštės pusę, o Gediminas Aralikas suklysta dar kartą panašu, tačiau atrodo, kad kamuolį liečia šį kartą pieno žvaigždžių krepšininkai. Jau panašu buvo, kad Aralikas padarys 2 tokias panašias nedovanotinas klaidas. Artūras Milaknis, labai sudėtingas tritaškis metimas, netaiklų Šarūnas Vasiliauskas, ar bus tritaškis? Jo, tolimas metimas trūksta nedaug, tačiau atrodo, kad patenkinti pieno žvaigždžių krepšininkai šiandien pirmoje mačio dalyje vertėsi ir atrodo be Manto Rūkio ir be Jensio Geitsio, tačiau nepaisant to 4 taškais pirmauja pieno žvaigždės. 45-41, 15 minučių pertrauka. Sveiki sugrįžę į Pasvalio pieno žvaigždžių areną. DNB Lietuvos krepšinio federacijos taurės pirmajame finaliniame mače 45-41. Pirmauja aikštės šeimininkai Pasvalio pieno žvaigždžių krepšininkai, tačiau žinoma prieš mūsų akis dar ir antroji mačio dalis. Ir žinoma antrosios rungtynės, kurios vyks kovo 28-ąją Prienuose. Taigi šios mačas, galima sakyti, nieko nenulems. Viską nulems rungtynės Prienuose. Tačiau kaip ten bebūtų, tikrai abie komandos šiandien atvyko pergalės. Na, viena, žinoma, laukia varžovų komandos. Na, o Prienai taip pat atvyko į Pasvalį nepralaimėti. Žiūrint į pirmąją mačo dalį, pirmiausia į akis krenta gero netaiklus tolimi Prienų tritaškių metimai. Vos 3 iš 16, nepaisant to, kad ta komanda tikrai yra, galima sakyti, tritaškininkų komanda, snaiperių ekipa. Šiandien nekrenta tolimi metimai Prienams. Ir kol kas po vieną pataikė Gediminas Orelikas, Gintaras Kadžiulis ir Simas Anderis Vene. Tačiau Navienė pataikė 1 iš 2, kai Kadžiulis 1 iš 3, o Orelikas apskritai vos 1 iš 4. 4 tritaškius iš 8 pataikė pieno žvaigždės, daug geresnis pataikymas 50%, Prienų pataikymas 19%. Tačiau kol kas 2 žmonės meta tritaškius pieno žvaigždžių komandoje, 1 metė tritaškių ir 1 įmetė Gediminas Maceina. Ir Gytis Rutavičius, kuris dabar netrukus gražins kamuolį į aikštę, yra metęs 3 tolimus metimus ir visi pasiekė tikslą. Tiesa, Prienai labai taikliai meta 2 taškus, 12 iš 17, 71% taiklumas, kaip pieno žvaigždės netaip, taikliai 13 iš 26. Ir rezultatyvus perdama 10-5, tokia statistika priekyje Prienai. Rezultatyviausi krepšininkai 15 taškų pieno žvaigždėms pelnė Gytis Rutavičius, 10 pridėjo Tarilas Biksas. Prienų ekipoje kol kas išsiskiria 10 taškų surinkęs Gintaras Kadžiulis, 9 yra Armino Urbučio. Sąskaitoje tokia pagrindinė statistika, tačiau žinoma tai viskas yra popieriuje, o aikštėje nevyksta tikrai. Kuklina Žmikova 47-41. Dabar pieno žvaigždės priekyje, dar viena klaida, šį kartą su žingsniu atrodo Paulius Ivanauskas. Prienų startinis penketukas, kuris pradėjo antrąją mačo dalį, Paulius Ivanauskas, jo yra numeris 10, 13 numeris Gintaras Kadžiulis.
taip pat 21-asis numeris Artūras Milaknis, 12-asis Gediminas Orelikas ir 11-asis Artūras Valeika. Pasvalio pieno žvaigždės 9-asis numeris Gediminas Maceina, 15-asis Šarūnas Vasiliauskas, 11-asis Gytis Rubavičius, 5-asis Tarilas Biksas ir 14-asis Vaidas Čepukaitis. Tokie yra penketukai, kurie pradėjo trečiąjį mačo ketvirtį. Na, bendrai žiūrint, galima sakyti, kad tą trečiąjį aštuntadalį, nes realiai šiandien 4 keliniai, 4 ir Prienuose. O dabar koks dėjimas iš viršaus, kurį atlieka Artūras Valeika. Graži situacija, gražus perdavimas. Tikrai šiandien tų gražių perdavimų buvo ir buvo daug iš kadžiulio pusės. Ne tiek daug, manai, duris atkūrus perdavimai, tačiau kai kurie labai paliko neblogą įspūdį, gerą įspūdį, kai tiesiog beliko komandos draugams pelnyti taškus iš po krepšio. O daugiausiai tų rezultatų perdavimų yra atlikęs Gediminas Orelikas. Gediminas Maceina. Ir Maceinos metimas netaiklus. Kamuolį kamuolį pats atrodo patys pieno žvaigždžių komandos krepšininkų. Ir štai čia du taškus su pražanga pelno Vaidas Čepukaitis. Užsivedė šiandien pieno žvaigždžių vidurio polėjas. Panašu, kad gal Gensis Geitsas šiandien negali rungtyniauti dėl traumos. Taigi Vaidui Čepukaičiui daugiau žaidybinio laiko, daugiau minučių aikštėje ir jis daug labiau užsivedė šiandien. Vaidas Čepukaitis ir pirmosius du kelnius. Šis krepšininkas buvo metęs dvi baudas, iš jų pataikęs vieną. Dabar pataiko baudos metimą ir jau 7 taškais pirmauja Pasvalio krepšininkai Gintaras Kadžiulis. Artūras Milaknis turėtų į taškų zonos kamuolį gauna Paulius Ivanauskas. Laisvas dabar Milaknis, reikia pataikyti ir paskutinė atakai skirto laiko sekundė. Artūras Milaknis šauna iš toli. 50-46. Milaknis iki tol buvo pataikęs. Nebuvo pataikęs ne vieno tritaškio. 3 metai ir visus 3 prametė. Tačiau koks dabar svarbus tritaškis. Mažinant į skirtumą, ko ne per pusę. Buvo 7 taškai, dabar liko 4, 50-46, Maceina iš 3 taškų zonos. Netaikliai dabar jau ir jis kovo dėl kamuolio ir atkovoja aikštės šeimininkai tą kamuolį. Ir vėl Gediminas Maceina šį kartą iš po krepšio pelno 2 taškus. Mindaugas Lukošius konėjų aikštelėje ploja savo auklėtiniams. Mantas Šernius taip pat pakilęs nuo atsarginių žaidėjų suolo, o Virginijus Šeškus piktas ir savo auklėtiniams sako, kad taip daryti negalima, taip gintis negalima. 6 taškais pirmauja pieno žvaigždės Ivanauskas. Pražanga puolime. Ir Artūras Valeika dabar su Gyčiu Sirutavičiumi. Atrodo, kad Artūras Valeika pasakė keletą negražių žodžių, na, bent jau iš lūpų perskaičiau, tačiau jau visiems pasakyti negaliu. Jie buvo pasakyti Gyčio Sirutavičiaus adresu. Sirutavičius taip pat atsakė panašiai. Maceina. Prie 3 taškų zonos Gediminas Maceina. Baudos aikštelės prieigose, perdimas Čepukaičiui netaiklus. Pieno žvaigždžių vidurio polėjo metimas, tačiau 2 kartus atkovojo kamuolį dabar Čepukaitis ir pelno 2 taškus iš po krepšio. Per pirmosius du kelnius Vaidas buvo nusiemęs 5 kamuolius ir visus 5 besiginant, dabar bent jau 2 atkovoti kamuoliai vienos atakos metu puolant varžovų krepšį. Orelikas nesiryšta mesti iš toli, perdavimas prie 3 taškų zonos. Čia yra Artūras Milaknis, Artūras Valeika, baudos aikštelėje sudėtingas metimas. Ir jį pataiko dabar Prienų aukšto ūgis, 54-48. Maceinos perdavimas, Tarilas Biksas. Bikso perdavimas netaiklus, atkovojo kamuolį Artūras Valeika. Greita ataka aikštės viduryje, dabar ta greita ataka stabdo Gediminas Maceina, prasižengdamas prieš Artūrą Milaknį.
Arminą Urbutį kelia Virginijų Šeškų. Žiūrint į rezultatyviausius krepšininkus, Arminas Urbutis yra pelnęs 9 taškus. 10 taškų yra Gintaro Kadžiulio sąskaitoje. Ir Paulius Ivanauskas kol kas pelnė pirmosius 5 savo komandos taškus. O dabar liko Antanas Gelažius fiksuoja ginčą. Ir pagal rodiklės taisyklę atrodo išsaugojo kamuolį Prienai. Ir atlieka keitimą dabar Virginijus Šeškus. Arnas Labuckas aikštėje keisdamas Paulių Ivanauską. Na, jį žaidėjo problema tikrai yra didelė. Prienų ekipoje Ernestas Ežerskis kol kas net nerungtyniauja. Paulius Ivanauskas dar pirmosius lukelnius klaidų nepadarė, tačiau po pertraukos tų klaidų buvo 5 taškai jo sąskaitoje ir rezultatyvių perdavimų nebuvo atlikęs Paulius Ivanauskas. Žaidėjas tikrai turi maitinti savo komandos draugus. O, dėjimas iš viršaus ir Arminas Urbutis pasinaudoja rezultatyvių perdavimų, kurį dabar atlieka. Atrodo, kad Gintaras Kadžiulis įvykdė vėl šitas rezultatyvus perdavimas. Paskutinysis kamuolį liečia dabar Arnas Labuckas. O Vytis Rutavičius gražina kamuolį į aikštę. Čia yra Gediminas Maceina. Jis vienas prieš vieną žaidžia su Gintaru Kadžiuliu. Kova dėl kamuolio ir rodo rungtynių arbitrai, kad paskutinysis tą kamuolį liečia atrodo Evaldas Kairys. Priverstas grįžti į gynybą. Evaldas Kairys, krepšininkas, kuris dabar yra aukščiausias savo komandos 5-tukio, 2,7 cm. Toks yra jo ūgis, Tarlas Biksas kitas priekinės linijos krepšininkas. 2,3 m iš toli pataiko Artūras Milaknis. Ir jau reikia minutės pertraukėlės dabar Mindaugui Lukošiui. Staigiai tirpsta pranašumas ir tirpsta tolimais metimais ir dėjimais iš viršaus. Dabar netgi ir toks psichologinis pranašumas yra visiškai Prienų pusėje. Šiame sezone Pasvalio Pieno žvaigždžių ir Prienų komandos buvo susitikusios 2 kartus ir abu Lietuvos krepšinio lygoje. Pirmasis mačas vyko spalio 10-ąją dieną, taigi labai seniai. Ir Prienai tada šventą pergalę 179. Tada Pieno žvaigždžiams dar vadovavo Nerijus Zabarauskas. Ir iš jo auklėtinių labiausiai pasižymėjo, bent jau taškais Jensis Geicės. 14 taškų buvo jo sąskaitoje, 13 pridėjo Bukeris Woodfoxas, kurio jau nebėra, 11 Trevonas Giuzas. Prienų ekipoje išsiskyrė po 16 taškų surinkęs Simas Andrius Rena ir Gediminas Orelikas. 14 pridėjo Gintaras Kadžiulis, 13 Artūras Milaknis ir Žygimanto Janavičiaus dar nepaminėjau, kuris buvo trečias pagal rezultatyvumo. Janavičiaus sąskaitoje buvo 15 taškų. Nepatenkinti dabar rungtynių arbitrų sprendimais Prienai ir ypatingai Gediminas Orelikas demonstruoja. Tai dabar gana akivaizdžiai, 14 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. 54-53 pirmauja 1 taškų Pasvalio Pieno žvaigždės. Na, įdomu, kas čia žinoma būtų, jeigu vyktų lemiamos rungtynės, tikrai būtų pragaras ir tikras tikra kova ir nors kovos šiandien taip pat netrūksta, tačiau galima sakyti, kad visa pagrindinė kova bus Prienuose ir ten tikrai laukia daugiau atkartos rungtynės, žinoma transliacija po sporto.lt. Priminsiu, kad tos rungtynės vyks kovo 28-ąją dieną
Na, po to jau atsirevanšavo savo varžovams. Pasvalio pieno žvaigždės sausio 19 dieną savo aikštėje 82-77 nugalėjo varžovus. Tada jau Mindaugas Lukošius vadovavo pieno žvaigždėms. 19 taškų pelnė Gytis Rutavičius, 13 Tarlas Biksas, 12 Trevonas Guzas ir 11 Maidas Čepukaitis. O Prienų komandoje išsiskyrė 19 taškų surinkęs Orelikas, po 14 pridėjo Milaknis ir Urbutis, 12 Labuckas, 11 Kadžiulis. Na, dabar būtent Artūras Milaknis persvaro kamuolį į varžovą iš tos pusės, jis aukštesnis už Trevoną Juzą. Juzas galbūt vikresnis ir persekioja dabar būtent Artūrą Milaknį. Gediminas Orelikas neranda kam perduoti kamuolį, perdavimas Urbučiui, Urbutis kamuolio nepagauna. Reikia rodo, kad reikėjo tiesiog mesti į krepšį Arminas Rubutis Artūrui Milaknį. Vienas prieš vieną dabar rungtynė Ujevaidas Šepukaitis. Perima kamuolį Prienai. Greita ataka ir stabdo šią greitą ataką dabar Artūras Milaknis. Toks poziciškai surengti išpuolį Prienams. Meta ir nepataiko Gintaras Kadžiulis. 7 taškus iš eilės pelnęs antrajame kelinyje. Ir dabar ir toliau lieka su tuo 10 taškų. Maceina. Greitas žaidimas ir atrodo bando pirmiausia vieni pabandų nuraminti tą tokią greitą ir kartais chaotišką žaidimą. Dabar jau ir pieno žvaigždės tai bando padaryti. Puikus dubuo perdavimas Vaidui Čepukačiui, tačiau išmuša kamuolį Prienų krepšininkai. Nors perdavimas tikrai buvo geras. Dar vienas keitimas. Kadžiulis gauna poilsio vietoje jo viena. Vienintelis legionierius Prienų komandoje, o Virginijus Šeškus, Prienų vyriausiasis treneris, prašo minutės pertraukėlės. Virginijus Šeškus paprašė minutės pertraukėlės, tačiau būtent Prienų krepšininkai pasirodė aikštėje anksčiau, po to pasirodė ir pieno žvaigždės ir Mantas Ruikis aikštėje dabar. Pirmasis jo pasirodymas, Jensis Geitsas ir toliau liekant atsarginių žaidėjų suolo, iš toli meta ir nepataiko. Vaidas Šepukaitis priverstinis metimas, nes iki atakos skirto laiko pabaigos jau buvo belikusios vos kelios sekundės. Reikėjo mesti Čepukačiui ir metimas netaiklus. 54-53. Pieno žvaigždės pirmauja vienu tašku. Perdavimas šalia baudos aikštelės. Arnas Labuckas buvo ten. Tai jau būtų fiksuoja pražanga. Antanas Galažius rodo, iš kur turėtų išsimesti kamuolį į žaidimą dabar Prienai ir tai daro Artūras Milaknis. Arminas Urbutis gali pataikyti iš toli, šį kartą labai netaiklus metimas, net lanko neliečia kamuolys, tiesiog pataiko į lentą. Maceina greita ataka Ruikui ir atgal Ruikis Maceinai. Meta dabar Gediminas Maceina netaikliai atkovoja kamuolį pats pieno žvaigždžių į žaidėjas, kuris ir pirmosius du kelnus jau buvo atkovojęs 3 kamuolius. Pavydėtina statistika kaip krepšininkų rungtyniaujančių pirmuoju ir antruoju numeriu. O čia dar viena klaida. Tų klaidų buvo po 5 ir vienoje ir kitoje komandoje per pirmosius du kelnus. Nors labai daug suklydo rungtynėse su Šiauliais. Prienai berods netgi 21 klaidą galbūt padarė Šiauliuose rungtynėje Prienų krepšininkai. Prieš mačą būtent Virginijus Šeškus sakė, kad reikia sumažinti klaidų skaičių.
aktyviai gintis. Tiesiog bandysime savo žaidimą rodyti šiandien. Ir pamatysime rungtynių pradžioje, kaip bandysime rungtyniauti, pasižiūrėsime kaip. Viena žvaigždės ginsis, Justas Sinica pataiko. 56-53, Justo sąskaitoje 4 taškai rezultatyviausiai. Pieno žvaigždėse žaidžia 16 taškų pelnės, 14 numeris Vaidas Čepukaitis, 15 surinko Gytis Sirutavičius, tačiau visus planuoja mačio dalyje, dabar jau seniai tyli Gytis Sirutavičius, dar 2 taškai, kuriuos pelno Prienai. Arnas Labuckas, prado jūs dabar pasižiūrėti, pelnydamas 4 tašką, Jūzas. Lenda į baudos aikštelę, pradavus Jūzas, pražanga prieš jį. Ir Prienams tai yra 5 pražanga šiame kelinėje, tačiau, žinoma, ir metimas buvo dabar, taigi šiaip ar taip būtų metami baudų metimai, tačiau jau vėliau, jeigu prasižengs šiame kelinėje Prienai, bus metami 2 baudų metimai, kiek ir pražanga bus nemetimo metu. Pasvirio Pieno žvaigždės šiame kelinėje yra nubaustos 3 kartus. Jūzas prie baudų metimų linijas. Šiandien Prienas žaidžia tarsi nesavas. Minus 6 naudingumo balai per pirmąją mačio dalį. 2 klaidos, 3 pramesti dvitaškai, 2 pramesti tritaškai. Šiandien puikiai išanalizavo, atrodo, Trevino Jūzo žaidimą Prienai. Dabar vos pirmasis Trevino Jūzo taškas, dabar pelnytas ir antrasis. Simas Andris Venės, spaudžiamas dabar Trevino Jūzo, Jūzas prasižengia ir tai Trevino yra 3 pražanga. Tikrai prastos rungtynės Trevino Jūzo, bent jau kol kas, tačiau lyderiai, žinoma, būna tokie, kad kai reikia, jie pelno taškus. Gali būti nesėkmingos rungtynės, tačiau imtis iniciatyvos tada kai reikia. Na, panašiai, kaip vakar lygos rungtynėse darė Vasilis Panulis. Rinko taškus tada, kai to reikėjo. O, dar vienas dėjimas iš viršaus ir vėl. Arminas Urbutis tai daro. Šarvinas Vasiliauskas. Perdamas prie 3 taškų zonos, meta Vasiliauskas iš toli. Tai daro netaikliai, o po to rungtynių arbitrai pražanga fiksuoja Pieno žvaigždėms. Dar 2 baudų metimai. Dabar taip, 2 baudų metimai. Todėl, kad tai yra 5 komandinė pražanga Pasvalio Pieno žvaigždėms, kurtinantis triukšmas, nenori sutikti su tuo Pieno žvaigždžių sirgaliai. Na, tikrai reikia pagirti pasvaliečius, kurie myli krepšinį ir atrodo, kad čia bent jau krepšinis artimiausiu metu tikrai gyvos ir bus svarbus, nu panašiai kaip ir Prienuose. Mažas miestelis gyvenantis krepšiniu. Buvo baudų metu bolinėje Simas Anderis Venė, netgi pirmoji bauda. Venė šiandien dar pirmą ir antrąjį kelinį baudų nebuvo metas. Vienas tritaškis iš dviejų, vienas tritaškis iš dviejų. Vienas ta bauda dabar ir viena bauda iš dviejų ir Simo Sandero Venė sąskaitoje. Dabar 6 taškai, 5 buvo per pirmosius du kelinius. Šarūnas Vasiliauskas lenda į baudos aikštelį, tačiau perima kamuolį Gediminas Orelikas, 2 prieš 1. Orelikas pats nusprendžia užbaigti šią ataką, atkovoja kamuolį Arnas Labuckas. Ir vėl atrodo reikia raminti Gediminą Oreliką, Simas Andris Venė daro taip pat, kaip ir Arnas Labuckas. Šiandien apskritai dažnai tenka raminti Oreliką. Per daug, atrodo, išsiaudrino kartu šis krepšininkas ir bene tokio pagrindinio ramintojų būna Arnas Labuckas. Matome ir tada, kai teko raminti prie atsarginių žaidėjų suolą, dabar jau ir aikštėje. Lyginamas, ne, įsiveržė prieki vienai vienu tašku. Galimybė išsivežti ir jie, ką tik buvo lygybė, 58-58, nepataiko antrosios baudos Arnas Labuckas. Tęsia Prienai tarsi savo tokį įprastą žaidimą, pataikydami tiesiog vieną baudą iš dviejų šiandien. Bet jau antroje mačio dalyje ir pastaruoju metu Vasiliauskas. Iš 3 taškų zonos metas Sinica ir taikliai tai daro, labai svarbus tolimas metimas.
Lieka kelios sekundės Prienams. Tolimas metimas iš kone vidurio aikštės, tačiau Arnas Labuckas netaiklus. 61-59 dabar pertrauka ir prieš mūsų akis lemiamas ketvirtasis mačo kėlinys. Panevėžyje taip pat tuo pat metu prasidėjo ir Lietuvos krepšinio lygos rungtynės. Ten Panevėžio Lietkabelis rungtyniauja su Palanga 3B ir kone viskas identiškai vyksta kaip Pasvalyje. 72-61 ten rezultatas. Identiškai sakau todėl, kad neseniai pasibaigė trečiasis ketvirtis ir po jo 72-61 pirmauja aikštė šeimininkai. Na, o čia 61-59. Daug atkaklesnė kova. Ir pirmauja dviem taškais dabar aikštė šeimininkai, kurie, žinoma, lauks ir atsakomosios dvikovos. Kaip ir Prienų krepšininkai, o atsakomoji dvikova kovo 28-ąją įvyks Prienos. Ir tada jau Prienai, žinoma, bus aikštė šeimininkai, dabar pasvaliečiai ir jie norėtų kuo didesnių skirtumų laimėti šias rungtynes. Vytis Rutavičius, Gediminas Maceina, Justas Rinca, Šarūnas Vasiliauskas ir Karolas Biksas. Dabar tokiu greitu mažu mobiliu. Penketuku pradėjo ketvirtąjį kėlinį. Pieno žvaigždės vidurio polėje pozicijoje Karolas Biksas, kurio ūgis yra 2 m 3 cm, sunkiuoju graštu dabar rungtyniaus. Justas Inica taip pat 2 m 3, tačiau netoks masyvus, netoks galingas, netoks raumeningas yra. Justas Inica, tačiau blokuoja, dabar varžavo metimą. Panašu, kad ne ūgis ir ne masė, o smūgis, kaip galima pritaikyti dabar. Gintaras Kadžiulis persivara kamuolį į varžovo aikštės pusę. Galimybė reabilituotis po tos nesėkmingos atakos Prienams, kai gavo stogą kabutėse nuo Justos Inicos, tačiau perima kamuolį Šarūnas Vasiliauskas ir Arminas Turbutis. Be jokių ceremonijų dabar prasižengia prieš savo varžovą. Nesportinės pražangos norėtų Justas Inica. Čia nesportinės pražangos nėra, gražina kamuolį į aukštą. Šarūnas Vasiliauskas ir Gediminas Maceina dabar su kamuoliu. Prienų penketukas ima Sanderis Vėnė, dabar perimantis kamuolį Gintaras Kadžiulis. Arminas Turbutis, visi jie trys kuodžiai greitą išpolį ir Gintaras Kadžiulis pelno 12 tašką. Gediminas Orelikas ir Arnas Labuckas taip pat šiame Prienų penketuke. Sinicai perdamas 2-12 numerių dvikova dabar. Justas Sinica perdavimas atgal. Metimas, kurį atlieka Sirutavičius, šį kartą netaiklį. Ir Sirutavičius atrodo, kad užspaustas antroje mačio dalyje. Išanalizavo jo žaidimą, per pertraukome, kiek tai galima išanalizuoti, tačiau padarė. Tai Virginijus Šeškus išsprendė problemą su savo auklėtiniais. Visi 15 taškų, kuriuos pelnė Gytis Sirutavičius įmesti per 2 kėlinius, kurie pradėjo šios rungtynes. Antanas Gelažius. Ir Amadas Brazauskas. Dabar kamuolį šutėse į rankose ir Gintaras Kadžiulis gražins kamuolį į žaidimą. 14 sekundžių. Iki atakai skirto laiko pabaigos. 8 minutės ir 11 sekundžių. Iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Labai sudėtingas dabar Simo Sanderio Vėnė metimas, tačiau Vėnė pataiko ir šis taiklus dvitaškis lygina rezultatą. 63-63. Šarūnas Vasiliauskas. Kitus ir Rutavičius. Ir Vasiliauskas į baudos aikštelę. Dabar Alejandro Carlos Navarro. Kažkas panašaus. Dvitaškai, kurios pelno pieno žvaigždžių į žaidę. 65-63. Šarūnas Vasiliauskas pelno ketvirtąjį tašką. Ir čia labai gražus Arno Labucko perdavimas, pagauna kamuolį Arminas Urbutis ir Urbučio sąskaitoje 15 taškų. 13 yra surinkęs Artūras Milaknis, 12 komandos numeris Gintaras Kadžiulis.
Trys krepšininkai pelnė dviženklių taškų skaičių, o dabar nepavyksta apsiginti prieš aikštės šeimininkų ataką Prienams. Tikra kova, labai atkaklus mačas. Varžovų krepšį prasižengia Arnas Labuckas. Taip fiksuoja Romualdas Brazauskas. Daugelį metų renkamas geriausių šalies arbitrų. Nenori su tuo sutikti Arnas Labuckas, tačiau Romualdas Brazauskas, žinoma, yra neperkalbamas. Galbūt ir buvo dabar tas judesys neranka. Šarūnas Vasiliauskas. Gėgytis ir Rutavičius. Gediminas Maceina. 10 sekundžių lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Pats Maceina randa koridorių, tačiau netaiklus Maceinos metimas. Atkovojo kamuolį Čepukaitis iš 3 taškų zonos. Meta ir netaiklį. Tai daro dabar Šarūnas Vasiliauskas. Lieka 2 taškai, kuriais pirmauja Pieno žvaigždžių krepšininkai Kadžiulis. Tarsi nusistume dabar čia Čepukaitį, tačiau pražangos nėra ir Antanas Galažius rodo, kad kamuolys atiduodamas pasvaliečiams. Mindaugas Lukošius, taip pat emocingas strategas. Virginijus Šeškus galima sakyti, kad dar emocingesnis, na, po rungtynių visus kviesiu neišjungti transliacijos bus. Pabandysime parodyti jums tiesiogiai komentarus. Pasigauti po galbūt vienos ir kitos komandos žaidėjai ir abiejų ekipų vyriausiasius trenerius. Ką jie kalbės? Po mačo iškart karšti komentarai. Kadžiulis. Ir dabar ties pražangos riba. Žaidžia Vytis Rutavičius. Priverstinis metimas iš toli. Dar vienas netaiklus. Kartais atrodo per daug. Pats iniciatyvas Gediminas Orelikas, dar vienas netaiklus metimas. Šiandien Orelikas yra pelnęs vos 3 taškus. Pagrindiniai krepšininkai šiandien galima sakyti taškų nerenka. Išanalizuotas Trevano Jūzo žaidimas, panašu, kad yra taip. Vos 2 taškai jo sąskaitoje. Gediminas Orelikas pelnė vos 3. Paskutinė atakas skirta laiko sekundę metę. Pieno žvaigždės, jau turėjo laikas baigtis. O dabar minutės per traukėlės. Prašo, panašu, Virginijus Šeškus. Virginijus Šeškus išnaudoja 2 minutės pertraukėlę po pertraukos prieš dvikovą. Vyriausiasis Prienų treneris sakė, kad grįžo Arnas Labuckas po traumos ir šiandien Arno sąskaitoje yra 5 taškai. Prieš dvikovą Šeškus teigė, jog šiandien geras rezultatas būtų pergalė. Bet kokių skirtumų, varžovai yra gera komanda, Betono nežaidžia. Būtų su Šiaulės minėjom, kad dar nerungtyniaujančios komandos tikrai žaidžia gerai. Sakė, vis tik finalas ir svarbios rungtynės. Visi nori laimėti finalus, visi nori iškovoti trofėjų, neišimtis ir priėmė krepšininkai. Pamatysime, pažiūrėsime, kaip žaisime, ar reikia aktyviai gintis ir demonstruoti savo žaidimą, bei mažinti klaidų skaičių. Šiandien Prienai daug klaidų nedaro, bet turiu statistiką. Po pirmųjų 2 kelių 5 klaidas buvo padarę prie vieno žvaigždžių krepšininkai 5 ir Prienai. Taigi
kol kas gana kokybiškas krepšinis. Po pertraukos taip pat nebuvo daug klaidų. Justas Sinica kviečiamas prie Mindaugo Lukošiaus. Prie baudų metimų linijos Vaidas Čepukaitis. Čepukaitis per pirmosius du kėlinius pataikė vieną baudą iš dviejų. Dabar taip pat prameta pirmąją. Lieka 4 taškai. Vieno žvaigždžių komandos pranašumas, dabar galimybė jį padidinti iki 5 taškų. Vaidas Čepukaitis meta ir pataiko. Apvalų skaičiai 70-65, 4 minutės 55 sekundės lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir Pasvalio pieno žvaigždės prasižengė vos vieną kartą šiame kėlinėje, kai tuo tarpu prienai 4. Ir 4 pražangas jau turi Arminas Rubutis. O iš toli dabar pataiko Simas Anderis Vene. Ir mažina atsilikimą iki 2 taškų. Vasiliauskas. Stato jam užtvaro Vaidas Čepukaitis, perdavimas dabar ir Gytis Rudavičius meta iš toli, pražanga, taip, žinoma, tikrai yra. Nejuokiasi dabar Artūras Milaknis, nenori su tuo sutikti, tačiau, na tikrai, pražanga tikrai buvo. Ir prie baudų metimų linijos Gytis Rudavičius, 3 baudos. Nenori su tuo sutikti, atrodo ir pats Milaknis ir taip pat ir Gintaras Kadžiulis. Tenka Antanui Gelažiui paaiškinti, už ką skirta ši pražanga. O prie baudų metimų linijos stojantis Rutavičius galės padidinti savo taškų praeitį. 17 taškų jo sąskaitą. Ir baudų Rutavičius šiandien atrodo dar nemeta. Pirmąją pataiko. 70-68. 71-68. O dabar jau 72. Ir Sirutavičiaus sąskaitėje 19 taškų. 17 surinko Navaidas Čepukaitis. Jie abu yra rezultatyviausi. 12 pridėjo. Antrasis numeris Tairilas Biksas. Ir Gyčio Sirutavičiaus. Dar viena bauda pasiekė tikslą. 20 taškų. Sirutavičiaus sąskaitoje jis rezultatyviausias šiame mače, žiūrint į abi komandas. Greita prie nuotaka iš 3 taškų zonos Vene. Prieš tai pataikė iš kito krašto, dabar metimas netaiklus, tačiau Labuckas parodo pavyzdį, kaip reikia kovoti su varžovais. Pats atkovojo kamulį ir pelno 2 taškus. 7 taškus yra surinkęs Arnas Labuckas, 7 numeris ir 7 taškai. Na. Dabar jau pražanga Arminui Labuckui, 3-oji asmeninė. 4 turi Arminas Urbutis, o pieno žvaigždžių komandoje 3 kartus nubausti 4 krepšininkai. Trevonas Gizas, Tairalas Biksas, taip pat Gytis Rutavičius ir Justas Sinica. Vaidas Čepukaitis. Nepataiko baudos metimo kova dėl kamulio ir atkovoja į Čepukaitį su žinomo Justo Sinicos pagalbos. Sinica gražino kamulį iš užgalinės linijos. Įnirtinga kova ir tikrai aplodismentai Justo Sinicai už tą kovingumą. Šarūnas Vasiliauskas. Meta Gediminas Maceina iš vidutinio nuotolio, metimas netaiklus, atkovoja kamulį Artūras Valeika. Pagal atkovotus kamuolius 19-15 po pirmųjų dviejų kelnių. Pirmavo pieno žvaigždės. Komanda, kuri galima sakyti, turi aukštesnę priekinę liniją. Tačiau šiandien Jensis Geicas nerungtyniauja, metą iš 3 taškų zonos ir pataiko Simas Anderis Vene. Rezultatas lygus 73-73 ir minutės per traukėlę.
Mindaugas Lukošius taip pat išnaudoja antroje minutės pertraukėlę, kaip ir Prienų strategas Virginijus Šeškus lieka po vieną ir vienam ir kitam. Mindaugas Lukošius prieš mačą sakė, kad tikrai labai norėtume taurės. Yra gera proga, jie iškovotų ir bandysime tai padaryti, o Prienų pajėgumą parodo puikiai turnyrinė lentelė, kurioje Prienai yra antroje vietoje Lietuvos krepšinio lygoje. Ir ši komanda yra dviejų rungtynių favoritė, galima sakyti ir taip. Dviejų rungtynių turėjo omeny, žinoma, tai, kad galbūt šios dvikovos favoritai yra Pasvalio Pieno žvaigždžių krepšininkai, tačiau žiūrint pagal abejas tas dviejas rungtynės, kurios laukia, Prienai yra favoritai. Ir prieš dvikovą Mindaugas Lukočius sakė, kad ir koks rezultatas bebūtų, reikės paskutiniuose rungtynėse žaisti ir tikėtis į pergalės, nes 30 taškų šiandien pergalės nebus. Ir tiesiog visą kovą galima sakyti, bus ir Prienuose du taškai su pražanga. Užsivedęs Vaidas Čepkaitis, pelnydamas taškus. Labai patenkintas Čepkaitis ir stoja prie baudų metimų linijos Vaidas. Šiandien Pieno žvaigždžių vidurio puolėjas pelnė jau 19 taškų. Ir prie baudų metimų linijos Vaidas Čepkaitis, jam galimybė tapti taip pat vienu rezultatyviausiu krepšininku. Kol kas 20 taškų yra pelnęs Gytis Rutavičius, dabar Čepkaitis gali jį pasivyti, nepataiko Čepkaitis, tačiau žinoma per anksti bėga į baudos aikštelę ir tiesiog padovanoja kamuolį Prienams, kurie atsilieka 4 taškais, 2 minutės 21 sekundę lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Artūras Valeika gauna kamuolį aikštės viduryje. Bene, Orelikas, Gintaras Kandžiulis, Artūras Milaknis, 9 sekundės lieka iki atakai skirto laiko pabaigos. Orelikas gauna kamuolį dabar, statoma užtvara jam. Po to perdamas Valeikai, suspėja išmesti kamuolį Gintaras Kandžiulis ir proga buvo tikrai nebloga, tačiau nepavyko pataikyti vienam Prienų lyderių. Šiandien Kandžiulis surinkęs 12 taškų. Vienas iš 4 krepšininkų pelniusių dviženklių taškų skaičių. 15 surinko Urbutis, 14 pridėjo. 15 jis numeris Simas Sanderis Venė. O Gediminas Orelikas ir toliau šaundo pro šalį. 3 taškai jo sąskaitoje, šį kartą nesiryžta mesti iš toli. 77-73 ir Simas Sanderis Venė rodo, kokį derinį dabar reikėtų atlikti. Gintaras Kandžiulis, perdamas Artūrui Valeikai, pražanga, kuriamgi krepšininkui atrodo Šarūnui Vasiliauskui. Šiam krepšininkui tai yra antroji asmeninė, antroji taip pat ir komandinė. Jau daugiau kaip 4 kartus yra prasižengę Prienų krepšininkai, tačiau Pieno žvaigždėms ketvirtajame kelnie pavyksta išlaikyti. Išsilaikyti be pražangų, vos 2 pražangos, tai tikrai yra nedaug. Dabar jau ir 3-oji pražanga, pražanga prieš Gediminą Oreliką, galbūt tiesiog protinga pražanga, galima sakyti ir taip. Tai yra 3-oji Gediminui Maceinai, 3-oji ir komandinė, tų pražangų gali prireikti rungtynių pabaigoje, jeigu tarkim Prienai išsiverštų į priekį. Nors viskas presius priminsiu antrosios tarpusavio rungtynėse, o dabar pataiko Artūras Milaknis. Pataiko per varžovo rankas ir Mindaugas Lukošius atrodo netgi paploja Gediminui Maceinai už tai, kad jis tikrai gynėsi neblogai. Prasidėjo paskutinio į 4 kelnio minutę. Jeigu šios rungtynės pasibaigtų lygiosiomis, lygios pratesimo nebūtų, visi įveikiai vyks Prienuose. Dabar praranda kamuolį Pieno žvaigždės. Čepkaitis meta į kamuolį, atrodo, į kitą krepšio, į kitą lentos pusę. Ir paskutiniosios minutės pertraukėlės prašo Lygių ir Virginijus Šeškus. We'll be right back.
Virginijus Šeškus jau nebegalės pakviesti savo auklėtinių minutei pasikalbėti. Ta funkcija galimybė dar turi. Mindaugas Lukošius išnaudojas dvi minutės per traukėlės. Jau priminsiu, kad po rungtynių nepabėgtumėte, jūsų visų lauks karšti komentarai, jeigu pavyks pagauti ir vienos ir kitos komandos krepšininką ir, žinoma, abiejų komandų trenerius. Bandysime tai parodyti tiesiog įsimas Andrius Venė. Prie trijų taškų zonos. Gediminas Gintaras Kadžiulis, Gediminas Orelikas, Artūras Kvaknis ir Artūras Valeika. Toks yra Prienų penketukas, 9 sekundės lieka iki takai skirto laiko pabaigos. Perdimas Valeikai per stiprus. Ištraukia kamuolį Valeika, tačiau užmina ant galinės linijos. Atrodo, kad šiandien Prienams rungtynių laimėti nepavyks. Ir paskutiniosios minutės per traukėlės dabar prašo Mindaugas Lukošius. Suprantama, bandys Mindaugas Lukošius išnaudoti tą paskutinėje ataką ir rungtynės pasibaigs. Sekundžių ir 60 lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos šiuose rungtynėse. Na, greičiausiai, jeigu neįvyks kažko netikėto, Pieno žvaigždės turėtų laimėti šią dvikovą, tačiau atsakomosios rungtynės kovo 28 dieną Pienuose ir ten spręsis DNB Lietuvos krepšinio federacijos taurės nugalėtojų likimas. Kasgi gaus taurę? Arba Prienai, arba Pasvalio Pieno žvaigždės. O kas laimės šios rungtynės ir kokios skirtumų dabar netrukus pamatysime. 7 sekundės lieka iki ketvirtojo kelnio pabaigos. Šarūnas Vasiliauskas lenda į baudos aikštelę. Justui Sinicai perdavimas sudėtingas. Sinicos metimas netaikus ir tai yra viskas. 77-75. Panašu, kad pražangos dabar prieš Sinico nebuvo. Rungtynės baigėsi. Dviejų taškų persvara turi Pieno žvaigždės, dviejų taškų deficitą turi Prienai prieš antrasias rungtynės. Priminsiu, kad jos kovo 28-ąją Prienose. Na, o šios rungtynės jums komentaras sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vitkevičius. Linkiu nepabėgti, netrukus trenerių komentarai.